2 metai. 2 metai. Šitiek laiko nekėliau video. Ir žiauriai dabar keista yra kalbėti ir žinot, kad sugrįžtu. Iš tikro, labai įdomu, kiek per 2 metus jūsų dar bus čia likę ir žiūrės šitą video. Jaučiu, tie, kurie bus likę, tai dabar turi pilną klausimų, kodėl nebuvo net 2 metus video, į kuriuos aš galbūt vėliau atsakysiu, tačiau šiandien ir dabar mes eikime geriau prie video. Ir čia yra Vaido miestas, 5. epizodas. O tie, kas žiūri mane nuo seniau ir visgi pasijungia šitą video, paspauskit laiką ir taip duokit man žinot, kad jūs vis dar čia. Taigi, kaip jau tikriausiai supratot, įrengiau šitą 3-ąjį namą. Jo įrengimo esu iš tikrųjų gan patenkintas, tačiau nusprendžiau, kad tikriausiai artimiausiu metu namų neįrenginėsiu, kadangi tai užima labai daug laiko už kadro, o epizodus norisi kelti dažniau ir su daugiau turinio, na, kitaip tariant, kad miestas greičiau ir greičiau plėstusi. Kaip matote, įrengiau gana paprastą garažą, kuriame yra vietos automobiliui, lentynos pasidėti daiktams bei įrankiams, yra muzikos grotuvas, meškerė bei laikrodis. Namo kieme stovi automobilis, nusprendžiau apželdinti kiemą medžiais bei įvairiomis gėlėmis, bei pastačiau skulptūrą, kurią supa akmenys tam, kad suteiktų šiokį tokį prabangos jausmą. Įėjus vidun, pirmiausia matome laiptus į 2rą aukštą, galinį išėjimą bei virtuvę po kairę. Dešinėje pusėje yra svetainė, kurioje matome didelį fotelį, staliuką bei televizorių. Galite pastebėti, kad interjerą taip pat padalinau augalais, nes tai prideda šiek tiek gyvumo. Prie išėjimo yra batų dėžė, 2 pakabos drabužiams, nuo virtuvėje yra visa tai, ko gali reikėti virtuvėje – šalituvas, peilis, orkaitė ir taip toliau. Šalia televizorius galime matyti duris, pro kurias galima patekti į garažą, o pats televizorius turi labai gerą garso sistemą bei nuolat rodo Jackie Chaną. Užlipus laiptais į 2rą aukštą, mus pasitinka jauki erdvė, kuri taip pat yra kupina žalumynų bei turi staliuką šalia lango. Taip pat 3rame aukšte įrengiau mano vadinamąjį gaming kampelį, kuriame yra stalas su stacionariu gaming kompiuteriu. Dar čia yra ir valgomasis, kuriame yra didelis stalas, talpinantis net 6 asmenis. Čia gali pavalgyti visą šeimą, o šalimais yra durys į tualetą. Tualetas nors ir nėra labai erdvus, tačiau tikrai yra aukščiausios klasės. Turi viską, ko reikia – vonia, rankšlustis, dušas, na ir pats klozetas. Taip pat spintelė ir paveikslas su vaizdu į jūrą, kad būtų lengviau nusimyšti. Galite nustepti, tačiau yra ir 3rasis aukštas, kuriame yra asmeninė biblioteka, darbinis rašymo stalas bei prabangus miegamasis su rankiniu būdu įjungiama arba išjungiama šviesa. Ir viso. Patiko namas, pervesk 1 eurą ir namas tavo. Na ką, viską ką padariau už kadro kaip ir pamatėte, todėl manau pats laikas būtų pradėti jau statyti ir daryti pokyčius pačiam Vaido mieste. Tai tikriausiai dabar kyla klausimas, ką šiuo metu darysiu ir kokie planai. Tai pirmiausia, manau, reikėtų susidėlioti visus planus iš mano galvos ir perkelti juos kažkaip į patį Minecraftą, kad tiek aš galėčiau matyti, ką konkrečiai noriu daryti, tiek jūs. Ir šitaip jums būtų netgi lengviau man po to pasiūlyti, kokius pastatus statyti ar kažką tokio. Na žodžiu, tiek man, tiek jums būtų aiškiau. Tai šiuo metu, kaip matote, aš pasižymiu, kuriuose vietose bus nauji keliai. Tai raudona Vilna pažymi, kur bus pratesti nauji keliai. Mėlynė arba kitaip gal žydri tokie kvadratėliai, sklypai, vadinsime sklypais, jo, tai pažymi vietas, kur bus visokios paslaugos arba parduotuvės, tai dar nežinau, kokias konkrečiai darysime, bet ten bus parduotuvės. Na, o kur žali sklypai, tai bus tokie pat gyvenamieji namai, kaip ir mes statėme iki šiol. Na ką, o dabar manau gal pereikime prie pagrindinio šio video tikslo. Tai yra sutvarkyti šitą košę, kurią aš užsiviriau praeitame epizode. Realiai, šita košė buvo vienas iš pagrindinių dalykų, kodėl aš apskritai Vaido miesto netgi nebenorėjau test. Tai šitas fucking kelias. Šitas kelias man jo, kaip čia pasakyti, vieną pusę, kaip matau dabar statau 2rą pusę. Tipo, nes kadangi 2 pusės eismas, 2 juostom į 1 pusę. Ir dabar, jeigu kažkas nori išvažiuoti iš miesto, tai statau šitą pusę. Tai vat vien tą praeitą pusę pastatyti man užtruko tiek, kad aš tiesiog negalėjau per vieną prisėdimą to užbaigti. Ta prasme, aš per vieną dieną, kad ir kiek būčiau sėdėjęs, aš būčiau negalėjęs užbaigti ten minimum kokios 8 valandos. Šitą pusę šiek tiek greičiau pastačiau, vien dėl to, nes tikriausiai, kaip jau dabar matot ir pastebėjot, nežinau, ar pyksit ar ne, manau, neturėtume dėl ko čia pykti.
Tai pradėjau naudot World Editą vien dėl to, nes žiauriai susitaupo daug laiko ir žymiai aš greičiau galiu jum kept video. Realiai tu jum jokio skirtumo, ar aš jį naudoju ar ne. Aš tiesiog kažkodėl seniau norėdavau tikėti, kad aš esu kažkoks labai impressive, nes viską darau be World Edito, nors iš tikrųjų tai realiai pofik, niekam neįdomu. Tai jo, kaip matot, pradėjau naudot World Editą ir nusprendžiau visgi pasiryžti ir užbaigti šitą kelią. Taip pat šitam epizode dar norėsiu ne tik vat, patį kelią pabaigti, bet jau jį ir sujungti su mūsų turimu su mūsų tą turimą sankryžą, kitaip tariant, kad jau būtų galima šitu keliu nuvažiuoti iki pat mūsų tų gyvenamųjų namukų. Tai va, ir šiaip dabar toks vat, gal labiau į jūs kreipiuosi, žiūrovus, tai kartais gali būti taip, kad aš kažką stabtau, ar ne, nes iš tikrųjų tikriausiai pastebėjot, kad naujas video formatas, kur aš tiesiog rodau jau kaip aš stabtau ir šneku ant viršaus. Tai manau ateičiai, jeigu norit, jūs galite komentarus parašyti kažkokių pasiūlymų ar klausimų ir panašiai. Ir aš tuos jūsų pasiūlymus būtinai aptarsiu per vat tokias vietas, kur aš tiesiog galiu šnekėti belenką ir tuo metu vyksta statybos. Na, čia va šitoj va vietoj dabar pradėsiu su jau, kaip čia pasakyti, kelio transitioną daryti į tokį, kuris jau būtų tinkamas suvesti su sankryžą. Tai ten, kur aš esu raudonai pasižymėjęs, tą vietą dar reikės praplėsti. Bet šiaip pat kelias susiaurėja, atsiranda šaligatviai ir bus galima sujungti į vieną didelę sankryžą. Taip pat, aišku, tas kelias turės vis tiek tęstis tiesiai ir tikriausiai dar į kairę. Žinoma, reikia nepamiršti šiame kelyje būtinai subraižyti linijų, tai yra ištiesinės linijos mums tikrai nereikia, tikrai lenkti čia galės, kadangi čia yra greitkelis. Na ką, ir belieka nuvesti šitą keliuką iki mūsų sankryžos. Tai kaip matome, čia reikės jau kilti aukštyn ir va dėl šito aš dar kol kas nesu tikras. Kol kas tiesiog kilu taip po bloką, nes realiai nelabai radau panašios spalvos pusblokių į būtent, kaip čia jis vadinasi, grey concrete powder, man atrodo. Tai jo, kol kas darau taip, galbūt taip visur ir darysiu be pusblokių, nežinau. Šalia gatvės, kaip matot, padariau tokį kaip laiptuką, kad būtų švelniau užlipti. Ir padariau atskiriamą į tokią kaip net nežinau, ar galima vadinti juostą. Bet jo, tipo, ta skirimoji juosta, tai yra salelė, kuriame yra kaip ir žolė auga. Ir tenai aš vėliau galvoju pasodinti medžių, kad suteiktų tokį gražų vaizdą. Taip pat, aišku, visose gatvėse vėliau reikės sudėti šviestuvus, nes kad, jo, kad naktį būtų galima matyti daugiau ir žmonėms, kurie eina pėstiesiems ir panašiai. Na, o dabar, kaip matome, galime daryti pačią sankryžą. Iš tikrųjų, žiauriai jaučiasi, kaip World Editas padeda, viską žiauriai pagreitina. Tai jeigu be jo, tai aš tiesiog tikriausiai viso šito nepadaryčiau, nes reikėtų labai labai daug greuti, o dažniausiai, kai reikia greuti, tai ir pasibaigia visi mano projektai. Tai labai džiaugiuosi, kad vat, visgi susitvarkiau visus šitus dalykus, čia 1.15.2 versija ir viskas čia tvarkoje veikia su World Editu ir panašiai. Na ir pabaigai mano manimu tiesiog reikėtų apželdinti greitkelio tą atitvarą gražia žolytė su gėlytėmis. Ir va tada turėtų būti viskas. Na tai ką, šiandienos tikslas įvykdytas, kelio danga yra padaryta. Žinoma, dar reikės vis tiek darbų įdėti, nes tiek kalnai aplink kelio danga nėra pilnai sutvarkyti, tiek kai kur jinai yra, galima sakyti, ore. Na, bet viskam savas laikas. Kitame epizode, manau, jau galėsim kažką pastatyti tuose sklypuose, tai galit siūlyti. Ir beje, dėl to dalyko, kur aš visuomet į kažkuriam žmogui priskirdavau namą. Tai kadangi taip senai buvo epizodas, aš kažkaip nenoriu random imti iš senų video vardą, tai tiesiog rašykit dabar savo vardus komentaruose, arba nikus, ką norit, kad įdėčiau jūs į namą, ir būtinai tai padarysiu. Taipogi, sakykit, kaip jums toks formatas, išreiškit nuomonės komentaruose, žiauriai pasilgu iš tikrųjų jūsų komentarų po tiek laiko, tai būtų žiauriai faina paskaityti. Na, o jeigu patiko šis video, tai darykit tą, ką visada darot, paspauskit tą laiką, ir jeigu norit niekada nepraleisti video, paspauskit subscribe'ą ir nepamirškit paspausti varpelio, kad pamatytumėt mano video pirmieji. Tai video bus daugiau, ne tik Vaido miestas,
tai laukit. O dabar su jumis buvo Švaidas, dėkui, kad žiūrėjot ir viso gero.